Vasarą Lietuvoje vyks neįlinis krepšinio įvykis – pasaulio merginų jaunimo iki 19 metų čempionatas. Pajėgiausios planetos komandos grumsis Klaipėdoje ir Panevėžyje. Nors iki atsakingo starto liko mėno, lietuvės jau plušo treniruočių stovykloje Palangoje. Daugiausiai dėmesio kol kas skiriama baterijų krovimui, tad sunkiausia našta užgulė fizinio parengimo trenerio Arinijaus Veiknio pečius. Kai atvažiuoji atstovauti savo tėvynį šalį Lietuvą, tai tikrai visos stengiasi, nors ir sunku. Vieną ciklą baigėm, dabar pradėjom antrą, jisai šiaip pat sunkiausias, nes visos šešios treniruotės laukia ir tik fizinio rengimo. Bet tikrai, panas šaunuolės, vieną kitą palaiko, sveika gera konkurencija iš tikrųjų. Su visom buvau susisiekęs, kiek įmanoma, išsintinėjau programėlės. Stengiasi, bet šiek tiek kurios tinginėlės pasimatė, bet tas dvi savaitės turim, tai man atrodo pasitems, nes noras žaisti už Lietuvą yra. Man viskas gerai bus. Gerai. Čia ne vieta užsiminėti reabilitaciją kažkokią ar ten mokymų. Kažkokias mažas klaidelės pataisyti galim, o jeigu atvyko visiškai nepasiruošę, važiuoti namo, nes tikrinam pastovį ir pulsą, ir rytais matuojam daktarę, žiūri. Ir jeigu būtų treniruotumo lygis labai žemas, tai tikrai iškart pajaustų trenerį ir sakytume visą gerą. Dabar atrodo, dirbat du kartus per dieną ir negailit merginų. Mes taip elgiamės netgi dar labiau negailim, nes mes 8 ryto dar čia ateinam, padarom lengvą pramankštą, sanarių paslankumo gerinimo pratimėlius, kad į pusryčius jos jau naitų pabūdė, kad kuo daugiau dar turi 10-15 minučių, kad skrandžio sultis pradėtų dar geriau veikti. Ir šiaip treniruojamės, taip išeina 3 kartus, jeigu skaitant ir tą rytinę mankštą. Daug bėgiojam, aerobinę ištvermę ir per galingumą einam, bandom suderinti tas dvi savybės, nes po to į salę, kai ateisim, nebeturėsim paprasčiausiai galimybės ir laiko mažai liks iki čempionato. Iš tikrųjų norėtų turėti ir daugiau galbūt tų stovyklų, bet šiaip paėmus turim mėnesį laiko, tai va tas dvi savaitės sportuojam čia, du ciklus sportuojam bendrą fizinį, paskui jau eisim ir bendrą fizinį ir į salę. Liepos 18-28 dienomis Lietuvoje vyksančiame čempionate šeimininkių rinktiniai vadovaus šaknis mūsų šalyje įleidusi ukrainietė Diljara Velišajeva. Jai talkins ne tik Živilė Mikalauskaitė, bet ir legendinė Lietuvos krepšininkė Jurgita Štrimikytė Virbickienė. Trenerių teigimu pasiruošimo planas jau seniai sudėliotas, o varžovės draugiškoms rungtynėms taip pat žinomos. Dabar dirbam iki 7-os dirbsim čia. Šitoje Palangoje, paskui grįžtam į Vilnių, sužaidžiam porą draugiškų rungtynių, važiuojam Panevėžį, sužaidžiam dar porą draugiškų rungtynių, tada važiuojam į šitą Druskininkus. Druskininkose dirbam truputėlį, apie 6 dienas ir tada jau išvažiuojam į Panevėžį. Turim dar porą rungtynių ir jau liekam pagrindiniam kovom. Turim su Suomės, turim Rusijos U20 pasibandyti, turim savas. U20 ir yra 6 rungtynės planuotas. Aš manau, mums tikrai bus labai naudingas, mums pasimatys visos klaidos, pasimatys praktiškai mes žaidžiam pasaulio čempionatą ir ten važovės bus stiprios ir pasibandyti, jau pasimatyti klaidas pradžioj čempionatą, aš manau, yra labai naudinga. Gaut pirmąjį smūgį anksčiau, negu pradėsim žaisti. Nu, įtampos nėra. Laikas, žinot, sąlyginis dalykas, atrodo jo daug, bet kai pradės skaičiuoti, kiek reikia darbų nudirbti, atrodo jo pasidaro jo labai labai mažai. Nu, įtampos nėra. Įtampa prasidės, kai prasidės rungtynės, kai prasidės, galima sakyti, mažinamas sąstatas prasidės, nu, tada prasidės įtampa. Pirma stovykla, fizinis pasirengimas, nėra tokia yra. Ir patys treneriai mes stengiamės išlaikyti tą dar ramybę, atsipalaidavimą, tokį susikaupimą, bet jinai tokį nenervinį, psichologiškai patogų klimatą. Galutinis lietuvių dvyliktukas turėtų paaiškėti prieš pat čempionatą, nes kai kurios rinktinės kandidatės iš kitų amžiaus Lietuvos komandų atvyks iš karto pasibaigusių savo metų pirmenybių. Nepaisant to, Palangoje besitreniruojančios aukštaūgė 16-metė Daugilė Šarauskaitė ir metais vyresnė Roberta Mizgirytė teigia, jog ir dabar konkurencija jaučiama. Pasak krepšininkų merginos dirba iš viso širdies, negailėdamos savęs. Laiko pramogoms beveik nelieka. Manau, fizinis paruošimas yra vienas iš sudėtingiausių pasiruošimų, tai taip, bet po to bus labai malonu ateiti į salę ir pajausti kamuolį, pradėti komandiškai dirbti, nes dabar
kiekviena krepšininkė gali pasireikšti kol kas tik individualiai. Fizinis pasiruošimas daugeliu į krepšininkų galbūt nemaloniausias, kaip ir jums merginams, irgi nelabai patinka. Na taip, nes tai yra sudėtingiausia, pasirodo individualūs sugebėjimai krepšininkų, tai taip, manau, man irgi yra vienas iš sudėtingiausių dalykų. Apie formą, manau, taip dar kalbėti yra išties anksti, pasimatys viską salėje, bet komanda, manau, yra gera. Dvyliktukas bus kaip ir seniau, pagrindas yra senas, bet gal sužinosim ir pamatysim naujų krepšininkų, gal jos pasirodys ir pateks į dvyliktuką. Reikia pasistengti, nes konkurencija yra gan didelė ir treniruotis tikrai nėra lengvas, reikia įdėti pastangas. Ar kurios nors komandos draugės silpniau galbūt atrodo, galbūt kažkurios išsiskiria? Iš fizinio treniruočio labai skirti negalėčiau, kai išeisim į aikštelę, viskas pasirodys, manyčiau. Kaip gyvenimo sąlygos patenkintos kol kas? Gyvenimo sąlygos pakankamai geros. Yra laiko pramogoms po Basanavičiaus gatvę pasivaikščioti? Na, laiko randam, bet dažniausiai, kai būna laisvas laikas, mes einame miegoti. Ko gero, nelabai patinka tas fizinis pasiruošimas, ar ne, merginoms? Na, geriau duotų kamuolį ir į aikštelę. Lietuvė žais pasaulio čempionato D grupėje, kurios kovos vyks Panevėžyje. Mūsų šalies krepšininkių varžovėmis bus Jungtinių Amerikos valstijų, Kinijos ir Malio rinktinės.